Prisipažinti jaunas lengvapėdė, jog meilės gali abejingas tu. O pasakyk man, kaip tu nesigėdi būti mylimas ir nemylėk kitų. Pagautas nesuprantamo žiaurumo, tu pats save be gailesčio žudai. Tu niokoji slapta didingą rūmą, kurio turėtum rūpintis karštai. Nepasiduok, prašau, pagiežai juodai, protingo patarimo paklausyk. Būk nemažiau švelnus, negu atrodai, ir meilės vaisiaus paragauk beisyk. Jam šiai savo žavesi, nejaugi, tu leisi jam pražūti, mielas draugas. Palyginkės su talentais naujais, jie bus mane be abejo užgožę, vaizdais ir skambumu, bet ne jausmais, ir tu pavirsi juos už rimų grožį. Jeigu ją sutriškina klasta, kad išvaizdų, tikroji meilė, išvaizdės teisti, kuri mėgsiu nepaliaugia dirbti, ir drąsina į greigį įvečią naktį, kai laimas maido visų laikų. Alk, mano siela, negailėk savo peną, turtinga būk be rūbo prabangaus. Kas dvasios lobės nenoriais gyvena, tasai niekingam laikui nevergaus. Stiprėklis, kad galėtum pasigirti, jog tu sunaikinai net pačią mirtį. Tave, rūdžiai, aš saugosiu taip nuogi, kaip savo vaiką motiną mylėti. Jei mūsų širdys darnybaks, jei mūsų širdys darnybaks kartu, abi dvi jos nutils tuo pat kažkalės. Nelyginant saulėgražą vešlį, bujoja žygį, sosto favoritas, bet debesis atslinko iš toli ir iš didi galva jau žemė lytis. Daug pergalių laimėjęs kandidys, štai paskutinį mūšį pralaimėjo ir niks paminklo jam nepastatys. Bus amžinai palaidota šlovėjo, bet nebijau tų nevargų visų, nes myliu aš ir mylimas esu. Jausmai ir visą ko žmogus didžiuotis gali, su tavo meilė nepastebimai, man persiduoda nuolat po lašelį. Krakštus, turtingas, jaunas ir šaunus, eina aš galvą iš didžiai pakėlęs, nematomus mums suteikė sparnus, tavosios meilės nebylu šešėlis. Esu laimingas, visa kas brangu, ir miela man, tavy aš aptinku. Shakespeare, Sonnet 1. From fairest creatures to desire increase, that thereby beauty's rose might never die, but as the riper should by time disease, his tender error might bear his memory. But thou, contracted to thine own bright eyes, feed thy light's flame with self-substantial fuel, making a famine where abundance lies. Thyself, thy foe, to thy sweet self too cruel. Thou, that art now the world's fresh ornament, and only herald to the gaudy spring, within thine own but buryeth thy content, and then the churl makes waste iniquity. Конечно, как родился сонетус. Мочил, как прогинит ощуту амжус, накинул лыко, грянутый рынка, как дерча бокштус, мирти пасисамджус, как виста амжиноя отранка. Мочил, как жаль и ева ненинес, как плоты отцеверту я мною, kaip įvartą prie vandens ant galo režimą, kaip žemė branas ir pati į jį. Mačiau, kad laikas neįspėjęs nieko, to įpuls, nespėjus mirktelti akims, ir tai apmaščius, kad galvot belieka, kad jis ir meilė iš manęs atims. O tai mirtis, todėl liūdėt belieka, apverkiant tai, ko neatstos jau niekas.